Visai neblogai, žiūrėkit, Toyota 21 metai RAV4 LE komplektacija, 2,5 varikliukas, baltas spalvas, 72 000 mylių, nuvažiavus sausio 15 aukcionas ir parduoda draudimo kompanija. Galit pasižiūrėti palei šitą loto numerį. O ką mes turim iš pažeidimų? Tai yra sparnas, duris, veidrodėlis ir yra pagalvės išaudžiusios, bet tik tai lubų abiejų pusių, kaip matot, šičia ir dar yra sėdynės. Pažiūrėsiu kitoje pusėje ir yra. Yra nendraivas, kuris ir važiuoja. Varikliukas užsiveda ir dirba gražiai. Čia viduje salonas tvarkingas, tik kad nešvarus. Bet čia jau visi žino, kodėl taip yra. Tai slengstis, kaip matot, yra nepažeistas, yra apibraižytas, bet jisai nėra gavęs. Grinai yra per duris. Slengstis yra sveikas. Šoninis sparnas. Šičia pusė šita yra sveika. Ant pabraižymas ant bamperio. Medžiaginis valonas. Čia reikia cheminio verkiant jau. Bet bagažinę pasižiūrim. Kilimėlį yra, bardakas kaip visą laiką, bet nieko baisaus. Šita pusė yra irgi ganėtinai švari. Visai nematau jokių. Diržai visur yra užsikirtę. Dėmė, bet kaip minėjau, cheminį padarius bus kaip naujo. Čia veidrodėlis šiek tiek pabraižytas, bet kėbulas iš dalies atrodo neblogai. Čia viskas irgi atrodo gerai. Bamperio pabraižymas, bet čia smulkmenos. Tai žinokit, labai maži pažeidimai pas ją, iš tikrųjų irgi verta atkreipti dėmesį į šitą modelį.